kategorija už mūsų. Na ir iš tiesų turėtų būti likę dar dvi kategorijos, tai 7-8 klasių moksleiviai ir licėjus moksleiviai. Bet kadangi 7-8 klasių atsirado tik vienas drąsus atlikėjas, tai, o iš licėjus atėjo dvi dainelės, tai mes tas kategorijas apjungėme ir dabar girdėsite tris paskutines konkurso daineles, pačius vyriausius atlikėjus. Taigi, į sceną kviečiame vyriausius mūsų dainorėlius. Teatras baigęs galim eit nusilent. Tai ko laukiu, nes tiek daug laiko aš jaučiausi viena. Nors aplinkui minę visu šito jau gana, tu gali paslėpt mane, tai paslėpk mane. Kiek daug svetimų veidų, beveš tave surandu ir mes vėl kartu. Grįžtu pavargęs paryčiais.
pečiais, už vienų su pirmais gaidžiais. Naktą išgykėlė mama, kodėl jinai išeinama, manęs po pykdo neprikėlė, vėl prapuolė pamokėlė. Naktą išgykėlė mama, kodėl jinai išeinama, nes pablogėjo pažymiai. Vis tiek pramienu nors nuka, kas ryt nuplaukia pamoka. Vis tiek pramienu nors nuka, kas ryt nuplaukia pamoka. Naktą išdygėlė mama, kodėl jinai išeidama, norėčiau susitart, kad žadintų mane laiku, labai pagailo pamokų. Kad žadintų mane laiku, labai pagailo pamokų. Naktą išdygėlė mama, kodėl jinai išeidama,
Ar tavęs nėra.